Šaunu. Garso užtenka. Viskas gerai, ar ne, mergaitės? Labai gerai. Na, labai džiugu jūs vėl visas matyti, nors nelabai matau, bet vis tiek žinau, kad jūs čia. Labai smagu. Ir šiandien pakalbėsim tokiam dviem temom. Paskutiniu laiku viena iš jų labai labai aktuali patapo. Bet pradėkime nuo to, kad dviejų mėnesių laikotarpyje, gal ir greičiau, kai kurie jau ateina produktai, mes turėsim naujų produktų visą eilę. Čia jūs ekrane matot, jeigu gerai matot, pakankamai smulkias raidės, bet paveiksliukų šalia nėra, bet tuoj mes pereisim per visas šitas priekytes. Čia yra 20 pavadinimų. Vienas yra sudubliuotas pavadinimas, bet praleistas kitas produktas, apie kurį aš jums pasakysiu. Ir kaip supratau, šiandien jis atvyko į logistikos centrą Rygoje. Tai apie jį mes pakalbėsim ir pradėsim nuo pat pradžių. Aš tiesiog noriu supažindinti jūs su produktais, kuriuos mes turėsim tikrai greitai. Ne visi produktai yra šitame kataloge jau, ar ne? Tačiau, kaip jūs žinot, prieš naujosius metus, prieš kalėdas mes turėtume turėti naują katalogą, kuriame tikrai bus tie produktai, kurie čia yra parodyti, išvardinti. Tačiau kai kurių mes tikrai neturim dar kataloge. Bet vieni ateis jau šitą mėnesį, kiti ateis rugpjūtį. Galiu tik vienu klausimu nuvilti, čia nėra kremo parafino, ar ne, o mes jo neturim. Ir jūs tai puikiai žinot, ar ne, Europos logistikos centras neturi kremo parafino, mes klausėm specialiai, kada mes jį turėsim, ar ne, kada mes jį turėsim pardavime. Tai šiaip yra rugpjūčio pabaiga, rugsėjis. Na, rugsėjo mėnesį mes jį tikrai turėsim turbūt pilnai ir tiek, kiek norėsim. Mes jau šiek tiek turėjom ir jūs puikiai atsimenat, kad mes jo šiek tiek gavom, ar ne, šito kremo parafino ir galėjom daryti puikias procedūras, ar ne, spa. Tačiau jis buvo atvežtas tada į šventę, į renginį ir tiek, kiek jo liko, tiek, kiek galėjo mes turėti, ar ne, tai tiek mes jo ir turėjom. Tačiau jis į logistikos centrą į sandėlį Rygoje dar nėra atkeliavęs. Taigi mes apie jį papildomai nebešnekėsim ir nebepaminėsim. Jis jau savaime suprantama tikrai ateina, tikrai jis yra naujose produktuose, ar ne, ir turime jį kataloge ir netgi jau žinom, kaip naudotis, taigi šitame sąrašiuke jo ir nėra. Tačiau jis tikrai bus. Taigi pradėkim nuo viršaus. Yra tende produktų naujienos, kurių yra 20 vienetų, labai labai greitų laikų atsirandančios. Ir pirmasis iš jų produktas yra su koduku 85607. Tai yra mūsų jau laukiamas, taipogi apšnekėtas. Dabar jau nepamenu, kas kalbėjo apie šitą produktą, bet tikrai kalbėjo. Tai yra iš serijos Fukoidan minkštinantis lūpų balzamas 10 gramų. Ir jis yra ne tik lūpoms, jis yra apskritai grubiai odai, tai yra tikrai labai šauni priemonė ir mes turim ją kataloge, ar ne, bet mes neturim jos realybei. Taigi šitas minkštinantis lūpas balzamas Fukoidanas su koduku 85607 jau ateina ir labai greitai bus pas mus. Antrasis produktas 10308. Kaip matote, tai yra tonikas, tai yra placentarinės serijos tonikas, kataloge mes jį turim, tai yra 100 ml, yra visiškai be spirito, be parabenų, labai puikia sudėtimi ir kiek žinau, tikrai daugelis skundžiasi, sako, tokia gera serija, nėra toniko ir vis toniką reikia iš kažkur paimti, ne, iš kažkokį paimti iš kitos serijos. Dabar mes turėsim toniką, kurio aktyvioji dalis yra placentos ekstraktas, yra hemamelio ekstraktas, yra hialurono rūgštis, tai yra aktyviosios dalies ingredientai ir tonikas ateis jau šitą mėnesį. Toliau, sekanti priemonė yra aloe vera gelis 14-70.
nebepamenu, koks buvo praeito aloe vera gelio kodukas. Jūs jį puikiai atsimenat, tikrai naudojat, galbūt ne visi teisingai ir pagal paskirtį, bet tikrai naudojat 50 gramų šitą gelį. Tai visiškai natūrali priemonė. Dabar, kaip matot šalia, parašyta 8 gramai, tai yra bus aloe vera gelis 8 gramų, kaip supratau, tokioj sašė pakuotėj minkštoj, kaip šampūnas su keratinu, kur yra mėginukas, jis bus, na, atrodys kaip mėginukas, tai yra vienam kartui, ar ne, 8 gramų priemonė. Kada mes ją turėsim, dar kartą apie tai pakalbėsim, bet jau vėlgi aloe vera gelis irgi turėtų būti iš tų produktų, kurie bus jau šitą mėnesį. Sekantis produktas 15503, tai yra iš serijos Intop prausimosi priemonė. Dabar ne visiškai garantuoju, bet man atrodo, kad jinai taip pat yra pas mus kataloge. Tai yra 91% natūralių komponentų. Tiesiog su salicilo rūgštimis, su šalaviju, pantenoliu, ramunėlio ekstraktu. Iš esmės tai yra mišriai ir riebiai veido odai, kadangi tai yra Intop serijos priemonė, kuri skirta jaunai odai, taigi, na, mes žinom, odos nelygumai, spuogai ir taip toliau, ir taip toliau. Vadinasi, priemonė iš esmės yra nukreipta būtent prieš šias problemas. Ir tai tiesiog yra prausiklis iš natūralių komponentų, ar ne, ir jo, na, tokia kryptis, ar ne, yra būtent lyginti, šalintis, tiesiog, na, ne tai, kad šalintis spuogus, bet tiesiog užbėgti jiems už akių, tai yra tvarkyti riebalų balansą porose ir taip toliau. Taigi, šitas gelis taip pat turėtų ateiti labai greitai. Sekanti priemonė labai laukta, aš manau, kad jūs turbūt, na, žiūrėjote, bent jau domėjotės, kokia yra vaikų serija išleista, tai yra priemonės vaikams, ar ne, išleistos kompanijai, tai jūs turbūt tikrai atkreipė dėmesį ir matėt, tai yra priemonė, kur kodukas yra 20141, tai yra ir šampūnas, ir prausiklis kūnui mažiems vaikams. Tai iš tikrųjų, na, nuo galvytės iki pėdučių. Tai yra, mes viską prausim. Tiesiog prausimosi priemonė, kartu kaip šampūnas plaukučiam, jeigu tokių dar yra, arba jau yra, ar ne. Ir tiesiog visam kūneliui. Tai priemonė tikrai labai švelni, be parabenų, be dažiklių. Pagrindinė ir aktyvioji dalis yra ramunėlio ekstraktas. Na, suprantat, kad antibakterinis, antiseptinis, prieš uždegiminis preparatas. Taigi, tiesiog priemonė skirta vaikučiams. Sekanti priemonė yra su koduku 20143. Tai yra rinkinys. Jūs žinot, vieną rinkinį mes turim šampūno ir kaukės, tai yra su ženšeniu, kodukas, jei neklystu, 20121. Praeito mūsų rinkinuko, ar ne, kurį turim, ir iš tikrųjų tai yra, nu, toks topinis variantas, topinė prekė, tikrai perkama, labai veiksminga, puikiai žinot, kad realizuojame ją dažniausiai dovanom, ar ne, prieš kalėdas ir šiaip, iš tikrųjų labai puiki priemonė su ženšeniu ekstraktu. Tai dabar, kaip ir su ženšeniu rinkinukas, jis atrodo identiškai, šiek tiek matosi, kad pakuotė yra kita, bet pakuotė yra identiška, ar ne, bet kad priemonė kita, vėlgi, na, šiek tiek matosi. Tai yra ypatinga plaukų priežiūros priemonės, ypač dažytiems plaukams ir tiems, kurie, na, išsausėja plaukai, elektrinasi, pučiasi, veliasi ir taip toliau. Tai yra, na, labai tokie du ingredientai įeina į šitą rinkinį, kurie iš tikrųjų yra be galo stiprius, tai yra japonės kamelijos aliejus ir tos japonės kamelijos sėklų ekstraktas. Tai dar kartą pasikartosiu, tai yra ypatinga plaukų priežiūra. Ir būtent dažytiems
sausiems, išsausėjusiems, besielektrinantiems plaukams. Bet iš esmės tai tinka visų tipų plaukams, bet kokiam amžiui ar ne, aišku, išskyrus kūdikius. Ir tikrai labai šaunus rinkinys, taigi kas mėgstate tą rinkinį ir naudojate kaukę, kurią visi labai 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 gyrė patiems plaukams, tai manau, kad ir antras rinkinys tikrai labai patiks. Ir sekantis kodukas yra tiesiog sudubliuotas, tai yra vėlgi tas pats kodukas parašytas, kaip jūs matot, bet vietoj jo turėjo būti 10128 kodukas ir ten yra losjonas vyrams po skutimuose, tai yra 200 ml talpos. Tiesiog losjonas po skutimuose, kuris nuima sudirgimus, paraudimus, yra gan aktyvūs komponentai, kurie užgydo smulkias žaizdeles, mikroįtrūkimus ir taip toliau. Tiesiog losjonas po skutimuose. Šitas losjonas po skutimuose turėjo šiandien atvažiuoti. Taigi mes turbūt jį turėsim pirmiausiai. Kada bus kamelė rinkinys, negaliu tikrai pasakyti. Kaip suprantu, jo nėra kataloge, jis turėtų šiek tiek vėliau būti, nes tie produktai, kurie yra kataloge, jie jau yra paruošti ir yra jau vos netransportuojami mums. Taigi, o šito rinkinuko, kiek žinau, nėra. Tai šiek tiek reikės lukterėti, tačiau, kaip sakė logistikos centro direktorė, visi šitie produktai yra sertifikuoti ir notifikuoti, yra paruošti ir jie 2 mėnesių laikotarpyje bus pas mus pardavime. Taigi tai yra vėliausias laikotarpis porą mėnesių. Toliau ateina fantastiška priemonė, kurios tikrai žinau, daug kas laukia, aš labai. Tai yra 20144, tai yra šukuosenos fiksatorius, apimti didinantis apimantį didinantį priemonę, formuoja garbanas, nuima elektrinimąsi, didina apimtį, neapsunkindama plaukų, tai yra fantastinė tikrai priemonė, purškiama priemonė 200 ml talpos ir iš tikrųjų norint padidinti apimtį, reikia purkšti prie šaknų ir pamasažuoti, norint fiksuoti šukuoseną iš viršaus, jokio apsunkinimo, nuima elektrinimąsi, žodžiu, iš tikrųjų tai yra fantastinė priemonė ir kiek girdėjau iš tų, kurie jau ją naudoja, iš tikrųjų labai ir labai patenkinti. Visų pirma, tai yra su alavijo, ar ne? O jūs puikiai žinot, kad alavijas tai yra didžiulis drėkiklis, tai yra apsauga plaukams, tai yra labai daug biologiškai aktyvių medžiagų. Tai yra tiesiog malonaus aromato, tai yra super drėkinimas plaukams, ko mums ir reikia iš tikrųjų. Taigi, manau, kad tai priemonė yra tiesiog 10 balų. Taigi, šita priemonė taip pat kiek žinau, ne dabar tuoj atvažiuoja, bet ji tikrai jau yra sutvarkyti visi dokumentai, visa kas, jis tikrai jau pasieks mus vėlgi 2 mėnesių laikotarpėje tikrai. Toliau, sekanti serija produktų, tai yra šampūnai, tai yra universalūs šampūnai. Bus ir rinkiniai, mums pristatė kaip rinkinį, tačiau kodukais matau, kad tai yra tikrai atskiros priemonės, tačiau bus ir rinkiniai, tai yra 25701, 25702. Tai yra ir šampūnas, ir kondicionierius, tai yra atskiros bonkutės. Iš tikrųjų labai šauni sudėtis tikrai. Tai yra universalus šampūnas ir universalus kondicionierius, kuris vadinasi uogų delikatesas, jeigu gerai suprantu, kas čia parašyta. Taip, mergaitės, stringa garsas. Ar visoms stringa garsas? Man indikatorius nerodo, kad stringa garsas ir jokios lentelės neiššoko, bet, sakau, šiandien buvo tikrai su internetu įvairiausių trūkdžių. Viskas gerai, ar ne? Agne, gal klausot per telefoną, kas dažniausiai būna, striginė garsas dažniausiai, taip. Nu, pas mane kol kas atrodo viskas gerai, visos kitos programos, viskas išjungta yra. Tai gal.
Jo, per kompiuterį, jeigu klauso, tai dažniausiai trūkinėja, dažniausiai trūkinėja. Taigi, universalus šampūnas, kaip sakiau, uodegų delikatesas, tai yra visų, absoliučiai visų miško uogų ekstraktai plus vitaminas E ir pantenolis. Nu, superinė iš tikrųjų sudėtis, nes visų uogų ekstraktai, tai mėlynės, avietės, gervuogės, spanguolės, bruknės, turbūt ne visas uogas prisimenu, mėlynės, vat, jeigu nesakiau, žodžiu, tikrai visos absoliučiai uogų ekstraktai visų miško uogų ir plius didelis kiekis yra E vitamino, pantenolis, tinka visai šeimai, bet kokio amžiaus, bet kokio tipo plaukams. Visiškai universalus, lygiai tas pats kondicionierius. Kondicionieriaus sudėtis yra absoliučiai ta pati plius jojobos aliejus. Tai va, iš tikrųjų šitie rinkiniai netgi bus rinkinių pavidalu. Būtent šitas rinkinys kartu ir dabar žiūriu, kuris čia yra dušo gelis. Šiek tiek žemiau yra 35703 kodukas, tai yra dušo gelis miško uogos. Tai yra lygiai ta pati sudėtis, tačiau yra dušo gelis. Kiek žinau, šitą rinkinuką bus galima nusipirkti atskirai, ar ne, kadangi jūs matote atskirus kodukus, tačiau bus ir rinkinys. Negaliu pasakyti nei vieno kainų, nežinau net rinkinio kainos. Žinau, kad rinkinys bus pigesnis nei kiekvieną perkant atskirai. Šitas rinkinys tikrai yra jau Rusijoje, jis tikrai yra, net ir kaina jo yra tenai, ar ne, tai turėtų būti ir pas mus. Todėl, kad mums ir sakė, kad bus ir atskirai, ir bus suformuoti rinkiniai. Iš tikrųjų, netgi jeigu jie nebus suformuoti, aš manau, kad tikrai yra visiškai tikslinga tokį rinkinuką pasiūlyti žmogui, ne vieną produktą, o visą rinkinį. Ir tiesiog tai yra, na, šeimos rinkinys. Šampūnas, dušo gelis, kondicionierius. Plius tai yra universali priemonė ir gali naudoti bet kas šeimoje, ar ne, tiek vyrai, tiek moteris, tiek vaikai. Taigi iš tikrųjų labai, na, išskyrus kūdikius be abejo. Tai iš tikrųjų labai, labai geras dalykas, kad viskas yra tiesiog vieno aromato, ar ne, ir vienu ekstraktu. Toliau. Taip, kondicionierius, aš jau turbūt ir pasimečiau. Aha. 257704 yra švelnus šampūnas su alavijo ekstraktu. Lygiai tas pats. Sekantis kodukas 257705 yra būtent kondicionierius. Universalus, lygiai tas pats universalus visai šeimai. Na, su šiokiu tokiu nukrypimu, na, nukrypimu, skirstimu, sakykim, taip, riebiems plaukams. Na, aktyvioji dalis yra tokia: rozmarino aliejus, šalavijas, ramunėlė. Prie kondicionieriaus dar prisideda jojobos aliejus. Tai vėlgi universali priemonė, tačiau labiau skirta riebiems plaukams. Ir jeigu neklystu, tai 35706 yra dušo gelis su šalaviju. Šiek tiek žemiau, ar ne, parašytas. Tai vat irgi galima suformuoti rinkinį. Tai čia tiesiog atminkit, kad šalavijas su rozmarinu yra daugiau tiems plaukams, tiems žmonėm, kurie tiesiog, na, jaučia diskomfortą, būtent kad riebaluojasi ypatingai šaknys, plaukai, ta prasme. Tiesiog tai yra labiau orientuota į tai. Toliau. 25707 unikalia sudėtimi. Dar vienas šampūnas, visi tarp kitko yra po 250 gramų, a, jūs ir matot teisingai, tai yra drėkinantis žolinis šampūnas. Aš nežinau, kaip jį pavadins apskritai kataloge, ar ne, kaip jis ten versis, bet iš tikrųjų tai yra Altajaus žolių rinkinys.
Šitas būtent šampūnas, kaip ir jo kondicionierius, sekantis kodukas 257008, labiau orientuotas į sausus plaukus, pažeistus plaukus, na, kitaip tariant, į šiaudus panašius plaukus, kada yra išsausėję, galiukai pasipūtę, lūžinėjantis, skilinėjantis, žodžiu, va tokiems plaukams. Iš tikrųjų, sudėtis yra, na, aš nežinau, iš vis unikali. Jeigu jūs pamenat iš vaikystės, mes turėjom tokį vaistą nuo visų lygų, tai yra trauklapis. Tai iš tikrųjų, pačią didžiausią procentalį turi, kaip sakyt, aktyvioji dalis, kuri turi didžiausią procentalį šitos žolytės ekstrakto, didžiausius procentus, didžiausią dalį užima, tai yra trauklapio ekstraktas. Tai yra jonažolė, kraujažolė, melisa, netgi triskiautis lakišius yra tokia, na, vertimas jo toks yra į lietuvių kalbą, o šiaip čereda, jeigu kas žinot, tai yra irgi, nu, superinė žolė. Tai iš esmės tai turėtų būti pagal sudėtį labai artimas pagal savo, sakykime, tiek sudėtį, tiek paskirtį, labai artimas šampūnas ir visas kompleksas būtent mūsų su muilo riešutų šampūnai. Iš tikrųjų, nes ten jais natūralūs saponinai, kurie tą visą putojimą daro, kadangi, na, į tas žolelės natūrales negali pamdėti visas tas priemonės, chemikalus. Taigi, iš tikrųjų, labai šaunus šampūnas, grinai žolinis ir būtent drėkinantis. Tai vat čia, manau, kad tikrai turėsim, na, topinė priemonė, nors nemanau, kad ir kitos galėtų būti netopinės priemonės. Tiesiog yra tikrai labai turtinga sudėtis ir žolelės iš tikrųjų, na, viena kitos vertos ir turbūt pačios geriausios, kokias be galima buvo sudėti. Taigi, lygiai taip pat kondicionierius ir taip pat mes turim dušo gelį su žolelėm, taip pat jis yra žemiau, tai yra 35709. Toliau visų laukiamas balzamas talismanas ateina. Jis yra pas mus kataloge, jis ateina su šitais visais pirminiais produktais, mes jį turėsim tikrai greitai. Tai yra 30138, tai yra sos pagalba odai, tai yra be kvapiklių, be dažiklių, be parabenų, su nerealiai turtinga sudėtimi. Nuo įvairiausių kandimų, nuo odos paraudimų, nuo mėlynių, nuo sumušimų, žodžiu, turėsim tas talismaną balzamą, jis tokioj, na, sašė pakuotėj, minkštoj, kaip suprantu, turi būti, ir iš tikrųjų dabar galvoju, o kiek gramų, ir nepasižiūrėjau iš tikrųjų, kiek gramų, negaliu pasakyti, gal kas turi katalogą šalia, pasakysit, kiek tai yra gramų. 8 gramai. Ačiū labai, Ligita. Iš tikrųjų, fantastinis talismanas, labai daug apie jį buvo kalbėta ir kalbama, kadangi neturėjom, negalėjom išbandyti. Iš tikrųjų, tai fantastinė priemonė, kurios senai visi laukia. Toliau, 35412. Na, pagal viską, tai turėtų būti labai taip pat gera priemonė. Tai yra kremas stimuliatorius nuo celiulito. Ir nuo celiulito būtent klubų sėdmenų srityje, ar ne, pačioj mūsų problematiškiausiai srity. Tai yra stipriai šildoma priemonė, kadangi sudėtyje yra ir raudonojo pipiro aliejus ir kaip slavitonė yra arklinis kaštonas su anestezuojančiam savybėm. Yra japoninė laminarija jūros dumblis, yra apelsino eterinis aliejus, yra kofeinas, yra kiti jūros dumbliai. Žodžiu, iš tikrųjų priemonė yra stipri, kaip suprantu. Jie reikės išsitepti, galima, ar ne, išsitepti iki tol, kol visi gers, ar ne, tiesiog įtrinti į odą, į tas vietas mūsų problematiškas. Vėlgi siūloma yra apvinioti maistinę plėvelę ir be abejo 20-30 minučių pasportuoti.
Taigi tai yra, aš manau, gan panaši priemonė į mūsų čili pipirą, ar ne, į mūsų priemonę nuo celiulito, kadangi irgi šildanti, ar ne, ir tarp kitko netgi pažymėta kaip stipriai šildanti, pakankamai stipriai šildanti priemonė. Tai iš tikrųjų, kaip sakyt, algoritmas viso to naudojimo būtų toks pat kaip ir su čili, ar ne? Taigi, sekančios priemonės yra trys dušo geliai, apie kuriuos mes pašnekėjom, tai yra būtent su tais rinkinukais prie šampūnų. Ir paskutinė priemonė yra 40120 koduku, tai yra spec priemonė pėdoms 40 gramų. Tai yra riebus kremas probleminėm vietom, visiems pėdų sukietėjimam, suskilinėjimam. Turima omenyje ypatingai ten, kur yra sukietėjimai patys didžiausi, nes iš tikrųjų tai yra super minkštinanti priemonė, tai kad net kelios aktyvios dalies keli ingredientai, komponentai yra ypatingai minkštinantis odą komponentai. Tai yra, reiškia, tepam ant nuospaudų, iš karto po pirštais, vat ta pėdos dalis, kur, na, kada užsėdam aukšto kulnis, visi jaučiam tą pėdos dalį, ar ne? Tai vat ten minkštinti būtent nuospaudom ir kulniukams suskilinėjusiam. Tai iš tikrųjų tai yra pėdų, problematiškų pėdų vietų, būtent, na, priemonė skirta būtent toms vietoms minkštinti, tvarkyti, nes iš tikrųjų unikali yra sudėtis jau vien dėl to, kad tai yra šaltalankio aliejus. Ir šaltalankio aliejus yra iš sėklų, tiesiog iš sėklų aliejus. Ir arniko žiedų yra ekstraktas, kininės kamelijos aliejus, vitaminas E, alantoinas, hialurono rūgštis, tai yra tokia tiesiog aktyvi dalis ir iš tikrųjų labai šauni, nes, nu, jūs puikiai žinot, šaltalankio aliejus, kaip ir argano aliejus, yra vadinamas skystu tuoju auksu, ar ne, tai iš tikrųjų tikrai pagal paskirtį turi pavadinimą šitą tokį gerą, nes iš tikrųjų poveikis šaltalankio aliejus, jūs puikiai žinot, nuo visko tą šaltalankio aliejus, atrodo, kad kurį įdėsi, ten padėsi. Taigi, iš tikrųjų, šita priemonė turėtų ateiti irgi labai greitai, kiek aš supratau, va, tiesiog laukiam ant dienų, taigi taigi, mėlyje, aš turbūt jau viską pasakiau apie šitas naujienas, kaip ir maniau, taip ir užgaišome pusę valandos, taigi, kada jau turėsit, jau jūs žinosit tiesiog, na, bent jau kažką apie tai, tiesiog turiu jūs nudžiuginti, kad logistikos centre yra įdarbintas žmogus, kuris rūpinsis mūsų visais vertimais, kuris tikrai, na, visą tą informacinę dalimi iš tikrųjų. Ir aš manau, kad atsiradus naujiems produktams bus tiesiog labai greitai daromos skaidrės lietuvių kalba ir mes tikrai galėsim vesti prezentacijas, aiškinti smulkiau apie sudėdamąsias dalis, pasakoti daugiau ir, aišku, išsiųsti jums be jokios abejonės per grupės. Taigi, tikrai turėsim šitos visus dalykus, nes aš kaip supratau, kad žmogus pirmiausia, kuo rūpinsis, tai naujų produktų skaidrėmis, tomis kalbomis, kur yra siunčiami, tai yra Baltijos šalių, ar ne, ir iš tikrųjų tiek lipdukais, tiek visa informacinė medžiaga, tai mes tikrai turėsim labai greitą informaciją apie šitos dalykus, bet tiesiog, kadangi mes ką tik tas žmogus yra įdarbintas iš tikrųjų ir ką tik gavom šitą sąrašą su tais produktais ir tokį, na, mini paaiškinimą susirinkimo metu, tai man kažkaip labai norėjosi pasidalinti su jumis, kad jūs žinotumėt, kad dar šiais metais ir labai greit mes tikrai turėsim 20 naujų produktų ir vėlgi jūs turėsit kuo nudžiuginti klientus ir be abejo vieni kitus taipogi. Taigi, dabar antroji dalis ir šiokia tokia problema, kiek supratau iš paskutinių įvykių, kad mes neturim kremo parafino, mes neturim rankų spa su
Užkrito net pavadinimas, šilkinis tobulumas, ar ne? Neturim šitų dviejų priemonių ir merginos, ypatingai pradėjusios dirbti, ir netgi tos, kurios jau nebe pirmus mėnesius ir nebe pirmą pusmetį dirba, visiškai pasimetė paskutiniu laiku ir didžiausia problema patapo, kad neturim kuo daryti rankų spa, neturim kaip parodyti tiesiog kokybės savo prekių, ar ne? Tai vat, aš šiandien likusi pusvalandį labai greitai noriu Jums pasakyti savo patirtį ir šiek tiek supažindinti ir netgi paskaičiuoti sumą, kiek mums reikia investuoti į spa priežiūros priemonės, tai yra spa priemonės, ar ne, norint parodyti kokybę savo būsimiem klientams, savo partneriam arba naujiem konsultantam, savo prekių kokybę. Ir kiek tai galėtų kainuoti? Žinote, aš Jums pasakysiu, kada aš atėjau dirbti, nebuvo šilkinio tobulumo, tuo labiau nebuvo kremo parafino. Paskui labai greitai atsirado šilkinis tobulumas pas mus, bet aš Jums galiu pasakyti, kad aš pirmus 2 metus visiškai nesinaudojau šilkiniu tobulumu, būtent darydama prezentacijas procedūras. Aš turėjau šitą spa rinkinuką, aš jį naudojau sau, aš labai buvau patenkinta, aš reklamuodavau, pasakydavau, kad toks yra. Dažniausiai parodydavau kremuką, aišku, ir demonstruodavau kartais. Be didelių prezentacijų metu, nu ką reiškia didelių? 5-6 žmonės, pavyzdžiui, yra, ar ne, ypatingai klientai, ypatingai klientai. Ypatingai klientam aš to rinkinuko net nerodydavau arba rodydavau jį pabaigoje. Aš visada naudojausi surinktu spa, kurį aš susirinkau taip, kaip man patarė mano sponsorius, kadangi kada mes naudojam rinkinuką iš 3 dalių ir visas tas rinkinukas yra vienodas, dažniausiai užsakinėja būtent tą rinkinuką. Ar ne? Ir įsivaizduoja, kad su kitais pylingais, su kitom druskytėm ir kitais rankų kremukais nėra šito efekto. Ir jeigu to rinkinuko nėra, reiškia daugiau priemonių rankoms nėra. Vien dėl to, kad parodyti didelį asortimentą, kad paaiškinti apie visas druskas, kad parodyti pylingus ir parodyti kremukus, aš visada susirinkdavau rinkinį ir dabar aš tuo naudojuosi. Tiesiog susirinkau savo rinkinį ir be abejo, tuo rinkiniu aš naudojuosi ir pati. Todėl, kad neįmanoma yra papasakoti puikiai apie produktus, jeigu jų nenaudoji. O jeigu pasiimi tiesiog rinkinuką iš 3 dalių ir tu jį naudoji klientams, tai paprastai sau gaili paimti dėl to, kad na va, darysi spa, vėl reikės naują pirkti visą rinkinį ir taip toliau. Nu, kažkokia va tokia va panaši būna, toks panašus požiūris. Taigi, mielosios, aš jums siūlau tiesiog jums ir savo partneriam pasakykit, ypatingai naujiem konsultantam pasakykit, kad būtinai susirinktų tokį rinkinį, kuris tikrai kainuoja. Na, aš dabar tiesiog paskaičiavau, ar ne, toks mini, nu, ne visa, ne po vieną daiktą, ar ne po vieną rūšį. Iš tikrųjų, nuo 38,5 euro iki 44,5 euro. Tokios yra kainos. Ir iš tikrųjų, žmogus atėjęs, pamatęs jūsų rinkinuką, nori dirbti, susirenka savo rinkinuką ir jūs papasakojat apie daug produktų ir žmogus žino, kad yra pylingas tikrai ne vienas ir ne tikrai ne tik tie, kurie yra prie serijų, ar ne? Ir kad tai yra ne tik šilkinis tobulumas su šilko proteinais, ar ne, bet tai yra ir universalūs pylingai, kurie yra naudojami ir kūnui, ir kojoms, ir rankoms, ir veidui, ar ne. Ir iš tikrųjų labai gerai Vatlina rašo, kad ir skirtingi kvapai, ir be to jūs papasakojat apie didesnį kiekį ir iš karto parodot. Tai jau yra labai rimta prezentacija iš tikrųjų. Ne tik tai spa procedūros atlikimas, bet jau ir rimta prezentacija, kuri tikrai visiems patinka, plius išsirenka žmogus tą kvapą, kurį jūs norite.
Ir iš tikrųjų, papasakojate apie kitas rūšis ir jau išeina žmonės tikrai su žymiai didesnė, platesnė informacija. Taigi, mūsų universalūs pylingai. Ką aš jums, mergaitės, siūlau? Kada jūs turit tiek universalių pylingų, ar ne, tai yra septyni pylingai universalūs. Ir na, mes turim iš tikrųjų aštuonis, bet vieno mes jau nebeturim, tai aš tiesiog sudėjau tai, kas yra tikrai, ar ne. Užtenka dviejų pylingų, bet du pylingus reikia tikrai turėti. Mes neturim persikinio pylingo. Persikinio pylingo nebėra, jis yra išimtas iš asortimento. Jo čia ir nėra skaidriai. Taigi, mielosios, kada jūs išsirenkate du pylingus, ar ne? Na, aš kaip vyresnio amžiaus žmogus, ar ne? Aš orientuojuosi visada į tuos klientus ir į tuos žmonės, kuriems darysiu prezentaciją, ar ne? Žiūrėdama iš savo pozicijos, ar ne? Tai aš tiek rankų kremą, tiek pilingą, vis tiek vieną paimu būtent vyresnėm moterim, ar ne? Nes tiesiog, na, mano kontingentas aplink toks. Tačiau aš jums tiesiog patariu pasimti vieną iš jų, tai būtinai pienišką, tikrai pienišką pilingą, o kitą jūs galite pasirinkti. Tai gali būti agurkinis, tai gali būti, sakykime, vynuoginis, ar ne? Tai gali būti. Na, vynuogių rūgštys, jūs puikiai žinot, kad jos mažina riebalų išsiskyrimą. Tai, sakykime, vynuoginis labai tinka riebiai odai, nors jie visi tinka tai riebiai odai, bet vynuoginis, na, jis toks, nu, ypatingas jai yra, ar ne? Jeigu mes imam granatų, tai aiškus granatų šitas pilingas, jisai pasižymė tokiu antiseptiniu poveikiu ir būtent ir antiseptiniu poveikiu, jis labai tinka yra vyresniam amžiui, labai tinka išsiplėtusiam kraujagyslėm. Tai vėlgi pasiimkite tarnę kaip antrą. Arba ten obuolių, ar ne, arba su citrinom, nes šitie būtent pilingai mažina odos jautrumą saulei, jie drėkina. Ir obuolių, ir agurkinis, ir citrininis. Tai tiesiog, na, antrą pilingą pasirinkit. Vieno yra mažai. Vieno tikrai yra mažai. Tai lygiai tas pats, kai paimam priemonę iš trijų dalių, ar ne? Tai lygiai tas pats. Pasiimkite du pilingus. Kiekvienas pilingas yra mums konsultantams 5,33 €. Tai mes pasiimam du pilingus ir mes investuojam į juos 10,68 €, ar ne? Ir aišku, kada jūs aiškinate apie visus pilingus, arba jūs turėkite skaidrę, arba jūs atsiverskit katalogą, kuriame tiesiog vienas puslapis ar ne visas šitų pilingų, ar ne? Ką jūs apie tai sakote, ar ne? Tiesiog pasakykite, kad ND pilingai yra tokie pilingai, kurių pagrindą sudaro vaisių rūgštis, kad jos ir tirpdo, ir šalina paviršinį negyvų ląstelių sluoksnį. Jis yra visiškai saugus, jis yra universalus ir netgi dar yra vadinamas dermatologiniu pilingu. Na, aišku, pasakot be abejo, kam reikalingas pilingas. Yra žmonių, kurie nenaudoja pilingų ir apskritai nežino, kas tai yra. Nu, tai ir paaiškinat, kad pilingas tai yra epidermio negyvų ląstelių atsluoksniavimas. Ir visa tai skatina sveikos odos atsinaujinimą. O veikdamas vaisių rūgščių epidermis, tai yra viršutinis odos sluoksnis, tampa žymiai stangresnis. Ir mergaitės, jeigu jūs pasakysit va tokį sakinį, kurį aš dabar pasakysiu, jūs tikrai neprašausit pro šalį, to, kad nei vienas kitas kosmetinis ingredientas taip veiksmingai nesumažina raukšlelių kaip vaisių rūgščių ekstraktai, būtent odos atsinaujinimo ciklo metu. Ciklas yra 28 dienos. Jums 30 metams, 25 metams, ar ne? O jau jeigu 40, jau yra ir 48 dienos, ir 56 dienos, ar ne? Ir visų pirma, nepadaroma jokia žala giluminiams odos sluoksniams. Ir rūgštinis pilingas yra ypač efektyvi priemonė odos ląstelių atsinaujinimui, jaunatvinių spuogų gydymui, randelių tvarkymui atsiradusių po spuogų.
Tai yra veido odos, aišku, valymo procedūra fantastinė. Odos tekstūros lyginimas, odos regeneracijos skatinimas. Tai yra tiesiog tobula priemonė odos drėkinimui. Sausai odai, jautriai odai, vyresnio amžiaus, senstančiai odai. Dėka šių pilingų oda išlieka graži ir sveika ir efektyviai yra stabdomas senėjimo procesas. Būtent dėka šitų vaisinių rūgščių, šitų pilingų. Patikėkit manim, jie tikrai tinka jautriai odai, jie tikrai tinka sausai odai. Tai yra mano pačios absoliutus odos išgydymas šitais pilingais. Patikėkit manim. Todėl jūs pristatykite šitos pilingus ir duokite porą, tarpsime, turėkit porą pilingų. Jeigu moteris sako, oi, tik tai man jau netinka ten visokio, dar čia rūkštis, dar čia viskas. Paimkit pienišką pilingą ir sakykit, tai yra su pieno rūkštimi. Pieno rūkšties reikia būtinai odai ir tai yra absoliučiai jautrios odos pilingas ir tikrai žmogus nebijos. Tai nepaimsit su vynogiam, su granatom, ten su citrina tuo labiau, ar ne, jeigu bijo. Pienišką pilingą turėkit visada savo rinkinukė. O pasakokit, aišku, apie visus. Taip. Ir be abejo, pabrėžkit 100 kartų, kad ende pilinguose naudojamos organinės vaisių rūgštis, kurios atlieka netgi skirtingas funkcijas, pavyzdžiui, vienos, ar ne, stimuliuoja kolageno sintezę, ar ne, aktyvuoja ląstelių atsinaujina, stabdo senėjimą, pavyzdžiui, pieno rūgštis, dabar kalbu, ar ne, kitos mažina odos jautrumą saulei, kaip ką tik sakiau, drėkina, tai yra obuolių, agurkinės. Mažina riebalų išsiskyrimą kitos rūgštis vaisių, tai yra vynogių rūgštis. Pasižymi antiseptiniu poveikiu, labai gerai veikia įsiplėtusias kraujagysles, nežmoniškai stangrina odą ir ypač suvytusią odą, tai yra granatų pilingas. Ir jūs tiesiog, na, ta prasme, vat viską ir išsakysit, ar ne? Tai iš tikrųjų, taip pristatydamas ir parodydamas, jūs turėsit geresnį rezultatą, negu sėdėti sudėjus rankas ir laukti, kad atsiras šilkinis tobulumas, ar ne? Dabar toliau, druskos. Ar ne druskos? Na, čia aišku, ne visos druskos. Be abejo, ne visos druskos, tačiau, na, ką mes darom su druskom? Visų pirma, tai yra 380 gramų, ar ne? Tai yra didelės druskos. Visų pirma, mes jas naudojam, ar ne? Pirma yra negyvosios jūros druska, negyvosios jūros druska su kristalais. Antra yra su yra greipfrutų druska, su medaus persiku, levanda ir žalioji arbata, ar ne? Vėlgi, merginos, labai siūlau turėti 2 druskas. Pačiu blogiausiu atveju, ar ne, turėkit 1 didelę druską ir galite turėti mažose pakuotėse, ar ne. Na, sakykime, mažoji pakuotė yra medaus persiko druska. Nu, tai galite tos medaus persiko druskos didelės ir neturėti. Ar ne? Turėkit žalią arbatą, pavyzdžiui, mažiukę ten persikų druską. Bet iš esmės, aš jums tiesiog siūlau, ar ne, tą mažiukę turėti su persikais, ar ne, su persikų kauliukų ekstraktu, o 2 turėti didelės, greipfruktų, pavyzdžiui, ar ne, ir arba žalia arbata, arba levanda, ką jūs ten labiau mėgstat, ar ne. Aš turiu dar ir negyvosios jūros kristalais druską, va šitą pirmąją pačią, nes iš tikrųjų labai gera druska, nepaprastai. Tai tikrai labai išskirtinai gausus ir turtingas savo sudėtimi, tikrai naudingų medžiagų kompleksas. Yra 70% mineralinių medžiagų, tai yra ekologiškai švarus 26 mineralų ir mikroelementų mišinys, kurių pagrindą sudaro apskritai nerealūs mikroelementai ir vitaminai, tai yra magnis, kalcis, kalis, bromas ir taip toliau. Ir jodas, ir boras, tai yra, nu, fantastinė iš tikrųjų druska. Ir kadangi aš ją pati naudoju ir ją pati turiu, tai aš visada pasiimu į prezentaciją šitą druską, nes tikrai yra žmonių, kurie labai nori ją pabandyti.
tiesiog, na, tos jūros druskos kristalai odai suteikia, nu, turtingiausią kiekį mineralų ir mikroelementų, nepaprastai stiprina visos odos struktūrą, aišku, ir maitina, ir minkština, ir tonizuoja, ir be abejo suteikia labai didelį elastingumą, iš tikrųjų didina elastingumą, aktyvuoja visus įmanomus apykaitinius procesus ląstelėse. Sugeria ir toksinus, ir šlakus, ir aišku, pašalina iš organizmo, išvalo poras ir be abejo dovanoja fantastišką energijos užtaisą. Tai iš tikrųjų, na ir aromatas labai, labai puikus, puikiai žinot, kad šita druska ir pilinguoja, ir kartu padengia lyg ir maitinamų kremų, iš tikrųjų net nesinori jos nuplauti, kokia tai yra gera druska. Be abejo, labai daug įdomųjų savybių turi šitą negyvosios jūros druską. Tą jūs žinot, šiandien mes daug nešnekėsim apie tai, bet jinai yra brangesnė. Ji mums kainuoja 11,40, ne, 11,40 €. Ir dėl to dažniausiai prezentacijose nenaudoja šitos druskos. Na, aš įtraukiau ją į sąrašą. Aš ją tikrai turiu, kadangi pati naudoju. Ar ne, kita druska pas mane prezentacija yra žaliosios arbatos druska, bet aš labai mėgstu levandą, aš ją irgi turiu, kadangi apskritai kvapas fantastinis. Ir levandos eterinis aliejus daro labai gerų dalykų iš tikrųjų, vėlgi odai, levandų aliejus turi net 300 biologiškai aktyvių junginių ir mažina įtampą ir naikina visokius paburkimus, patinimus ir taip toliau, ir tonusas yra elastingumas. Ir aišku, aktyvina kraujotaką. Tai yra tikrai, tikrai labai šauni sudėtis. Ir medaus persikas, be jokios abejonės. Tiek medaus persikas, jūs žinot, kad tikrai pasižymi dideliu bioaktyvumu ir pripildo gyvybiškai reikalingą drėgmę ir stiprios antioksidantinės savybės ir antibakterinės ir prieš uždegiminės ir be to. Į šitą druską įeina ne tik persikų kauliukų ekstraktas, bet ir rozmarino ekstraktas ir jojobos aliejus. Ir tikrai, na, ir minkština, ir atkuria natūralų pH, ir mažina odos dehidrataciją. Tai yra iš tikrųjų fantastiška tikrai priemonė. Ir be abejo žalioji arbata, ar ne, taigi žaliosios kamelijos, žalios arbatos kamelijos ekstraktas ir be abejo jūros druska ir lanolinas, kuris minkština, tai tikrai ir maitina, ir drėkina, ir tonizuoja, ir be abejo tai yra antioksidantinis poveikis, jūs puikiai žinot. Ir iš tikrųjų turi labai gerą aromatą ir labai tokia veiksminga antibakterinė druskytė. Tai vėlgi tiesiog tikrai siūlau, tikrai turėti dvi druskas ir, na, aš išduosiu paslaptį, apskritai turiu keturias, bet užtenka dviejų, aišku, savaime, nes be greipfrukto aš tiesiog negaliu irgi, dažniausiai, svarbiausia, labai daug kas žino apskritai greipfrukto, sakykime, galimybės kūdinti, ploninti. Taigi, iš tikrųjų, netgi aktyvina lieknėjimo procesus, net greipfrukto aromatas, jau nekalbant apie visą kitą. Tai iš tikrųjų puiki druska, labai puikiai veikia celiulito pažeistas vietas. Efektyviai, aišku, valo druską nuo visokiausių nešvarumų, toksinų, šlakų, suteikia pilingo efektą, nuima suragėjusio odos sluoksnį, greipfruktas fantastiškai stangrina. Ir tiesiog, na, kaip masažas stimuliuoja ir tą poodinį sluoksnį, ir tą išjudina tą užsistovėjusią limfą, ir tarp ląstelinį skystį, žodžiu, visa tai suteikia anticeliulitinį efektą. Ir tiesiog, na, jeigu pradėjote greipfrukto druską naudoti kaip druską, kaip anticelulitinę priemonę, tai jau 2-3 savaitės. Nepamirškit, mergaitės nepamirškit, kad 28, 21, 28 dienos yra pilnas odos ląstelių regeneracijos procesas. Ir panaudoti vieną savaitę ir įsivaizduoti, kad jis lygins viskas, nu, tiesiog yra visiškai neprotinga. Taigi, tiesiog pamąstykite apie tai ir neturite druskyti nei sulfatų, nei parabenų,
iš tikrųjų puikiai priemonė ir šitas, na, druskas bent jau dvi tikrai reikia turėti. Jeigu jūs įsirinksite iš tų keturių, kurios yra dešiniai pusėje, ne visos išskyrus pirmą, tai jos visos kainuoja po 8,05 €, tik tai negyvosios jūros druska, jinai 11,40 €. Taigi vėlgi kaina druskų priklausys, jinai bus arba 16,10 € arba 19,45 €, ar ne? Jeigu dvi druskos, jeigu bus dvi paprastos, ar ne, o jeigu toje sudėtyje dar bus negyvosios jūros druska, tai aišku, kaina, na, 3 € padidėja. Taigi, toliau, mergaitės, tai yra rankų kremukai. Rankų kremukai, tuoj perjungsiu. Rankų kremukai, na, aš tiesiog ne visus 5 įdėjau, aš pasakysiu, kaip aš darau, jūs galite daryti, kaip jūs norit. Aš tikrai rekomenduoju 4 kremukus turėti. O jeigu iš teisybės, tai 4 šituos ir 2 sašė kremukus. Aš taip turiu, tikrai. Be 4 niekaip, todėl kad be gyvatės kremuko su gyvatės aliejum, su gyvatės plaukais, nu, aš manau, kad visiškai neįmanoma, ar ne, nes tai yra iš tikrųjų farmakologinės savybės turintis kremas, tai yra gyvatės taukai, tai yra avių pienas, tai yra alantoinas, iš tą sudėtį įeina. Bet kremukas rankoms su gyvatės taukais, tai yra alergiškom, sudirgusiam, sausom, uždegimiškom, pažeistom, jautriom, grybelį turinčiom rankom, ar ne? Tai yra dovana nuo visų bėdų. Tai yra tikrai kaip dovana nuo visų bėdų, jau nekalbant apie visokius mikro įtrūkimus, ten pažeidimus, odos ir taip toliau. Taigi gyvatės taukų kremuko aš neįsivaizduoju, ar galima neturėti. Kaina jo yra 3,78 €. Aš antrą kremuką turiu su linžy grybu. Vėlgi, tai aš turiu. Nebūtina visiems jį turėti. Mano tai yra mėgstamiausias kremukas. Todėl, kad šitas kremukas jis lygina ir minkština. Tai yra, na, tiesiog aktyvus regeneracijos procesai, be abejo, jis ir žaizdeles užgydo, jis irgi turi farmakologinį tokį, na, sakykime, na, poveikį ir netgi šviesina rankų pigmentinės dėmes, bet tai yra stangrinantis dalykas, tai yra jauninantis, aišku, jis tinka bet kokiam amžiui, tačiau ypatingai tinka vyresniam amžiui. Todėl aš jį turiu, man jis patinka ir aš jį prezentuoju. Todėl, kad man žiauriai patinka, jis tikrai lygina odą ir jis tikrai labai minkština, kas yra labai svarbu vyresniam amžiui. Ir tiesiog jis man labai tinka, dėl to aš jį turiu. Jo irgi kaina yra 3,78 €. Galit tiesiog prezentacinį savo rinkinukę ir neturėti, ar ne? Galit sutaupyti tos 3,78 €. Toliau, visada, aš taip galvoju, kad visada reikia turėti vieną kremuką su avies placenta. Ar ne? Na, yra žmonių, kur mėgsta ten, sakykime, kitokius kremukus, ar ne, bet kadangi su avies placenta mes turim ne vieną kremuką, ir tie kremukai dar prie viso to ir saugo nagus nuo lūžinėjimo ir stiprina odeles, visi su avies placenta. Todėl vieną kremuką iš ten tikrai reikia turėti. Na, aš turiu rankų kremą su placenta ir perlais, tai yra 4104 kodukas. Be abejo, puikiai minkština, kaip ir visi rankų kremukai, tonizuoja, drėkina, regeneruoja, o visų pirma balina dėka natūralių perlų pudros. Ir be abejo, stimuliuoja epidermio ląstelės atsinaujinimui, nes yra eriuko placenta, ar ne? Puikiai, dar kartą sakau, puikiai saugo nagus ir iš tikrųjų labai fantastinis kvapas ir, na, ta eriuko placenta yra tikrai tas ingredientas, kuris yra daug naudojamas šitoje kompanijoje, ar ne, daug kur yra naudojamas ir iš tikrųjų labai mėgstamas ir klientų, ir partnerių, ir apskritai žmonių, tai su placenta vis tiek reikėtų kažką turėti. Aišku, gali turėti ir su avies pienu su placenta, irgi labai šaunus kremukas, nepaprastai, irgi labai nagučius tvarko ir tikrai šaunus, kadangi labai efektyviai drėkinantis, labai švelnina odą, net su oda tiesiog barkatinė ir tikrai stiprina nagus. Tai vat sudėtyje yra alantoino yra nemažai, todėl ir minkština labai odą. Žodžiu, visokia amžiaus tikrai tinka žmonėm.
Taigi, na, galit turėti be jokios abejonės kremuką vieną drėkinantį. Tai iš tikrųjų solavijo ekstraktu būtų labai šaunu. Drėkinančių kremukų, aišku, yra ir ne tik solavijo ekstraktu, ar ne? Tačiau, na, solavijus toks, na, ir žalsvas tas kremukas, jis toksai tikrai toks fantastinis, tikrai labai drėkina, kadangi, na, nu, ir toks antiseptinis, ir gydo žaizdeles, ir visokius įbrėžimus, ir apsaugo odą nuo išsausėjimo, labai lengvos konsistencijos, labai, labai lengvutis kremas, tikrai toks regeneruojantis kremas. Ir svarbiausia, be galo tinka jautriai odai. Ant kokių jautrumo rankų bedėtumėt, šitas kremukas niekada niekam nepakenks, o atvirkščiai nuims raudonumą, jeigu jau ten paraudo, susialergizavo, pavyzdžiui, po drusko ar dar kažkaip. Lygiai taip pat kaip su gyvačių taukais nuima raudonumą, lygiai taip pat nuims ir šitas kremukas su alavijo ekstraktu, tai yra 4102. Jo kaina yra, dabar aš galvoju, jo kokia kaina, o jis labai pigutis yra po 1,80 €, o su placenta kremukai yra daugumoje po 2,31 €. Tai vat tiesiog ir su placenta pasiimkit, ir drėkinantį kažkokį, jeigu su lindžių kremu neimat, tai pasiimkit, sakykime, su citrina labai šaunus kremas, tikrai ir drėkinantis, ir taip pat nagučius stiprina, kadangi citrinos ekstraktas tikrai daug citrinos yra, perlų pudros yra, kuri ir maitina, ir pripildo mineralais, ir vitaminas E yra. O citrino ekstraktas jisai, na, tonusas, tai yra stangrinimas, tai yra vitamino C kiekis ir tai visų pirma, aišku, mes puikiai žinom, kad tai yra apsauga nuo ultravioletinių spindulių ir aišku, drėkina pigmentinės dėmes, balina ar niekadangi yra perlų pudra. Tai irgi labai geras kremukas ir yra tikrai pigus, po 1,40 €, tikrai galima turėti savo savo demonstruojamam pakete. Ir mielosios, kadangi mes turim tikrai dar kremukus šią pakuotėj, aš tiesiog esu 100% įsitikinus, kad mes dar tikrai neišbandėm visų šitų kremukų nepaprastai šaunios sudėties, dėl to, kad kremukai yra visi originalūs ir fantastiniai. Pradedant tą, kuris yra maitinamasis šaltalankių kremas rankoms ir kojoms, na, neturėti bent vieno tokio kremuko būtų iš tikrųjų nusikaltimas. Aš nežinau, aš turiu juos visus tris, bet iš tikrųjų užtektų, sakykime, rankom ir kojom, va turėtų su šitą 4-4-4-10 su šaltalankių sėklų ekstraktu. Tai yra, na, puiki aktyvi dalis šaltalankių sėklų ekstraktas, Altajaus šaltalankių visų pirma. Tai yra didžiulė koncentracija E vitamino, beta karotino, tai yra polivitaminų tiesiog kupinas augalas. Pagal biologiškai aktyvių medžiagų kiekį ir kokybę jis lenkia beveik visus vaisius ir uogas. Tai iš tikrųjų ir be dažiklių, ir be parabeno, ir intensyviai drėkina, ir maitina, ir saugo rankų odą, ir odeles aplink nagus, ir pačius nagus. Taigi, na, neparodyti, kad yra kitokia rūšis dar kremukų, turbūt, nu, negerai būtų. O to labiau tai yra 1,10 € kaina, tikrai prisidėti prie viso to rinkinuko tikrai galima. Na, aš turiu ir kremą, kuriuo tiesiog žaviuosi ir tikrai labai naudojasi ir visi pas mane aplinkui naudojasi to kremuku. Tai yra slavitonas, tai yra 4-4-4-10. Tai yra antiek natūralūs aliejai ir augaliniai ekstraktai, kad, na, sudėtis yra tiesiog, nu, vėlgi 100 kartą pasakysiu fantastinę, nu, bet kad kitaip ir negali būti. Arklinis kaštonas, kaip ir slavitonė yra, ne, kur turi anestezuojančias savybės, turi antibakterinės labai stiprias savybės, antigribelinės. Tai yra jo sėklų ekstraktas, tai yra medžiagų apykaita ir taip toliau. O jau alyvuogių ir pipirmėčio aliejai, tai yra didžiulė apsauga iš tikrųjų. Odos pikis, kuris gydo, pikis bičio, ar ne, puikiai žinot, kad gydo įtrūkimus, kad maitina, kad minkština ir iš tikrųjų sprendžia ledinių rankų problemas, tikrai šildo, ar ne, ir tiesiog
Būtent dėl to, kad yra labai ir labai stipriai suaktyvinama medžiagų apykaita. Tai, na, to kremuko neparekomenduoti žmonėm, kam rankos ir kojos šąla, nu, tai tiesiog būtų, nu, būtų labai negerai. Taigi jūs tiesiog jį įsidėmėkit, žinokit ir iš tikrųjų visi tie kremukai yra tiesiog unikalūs. Mes tiesiog dažniausiai jų nenaudojame vien todėl, kad jie yra tokioj pakuotėj ir mums yra nepatogu. Bet tai yra, žinokit, tik požiūris į tai. Iš tikrųjų, tas 4-4-4-12, kuris yra Altajaus augalų ekstraktais, pievų žolės pas mus pavadintos, ar ne, tai yra vėlgi be parabenų, be dažiklių, bet ten sudėtis irgi yra, nu, tiesiog ir šalavijas, ir ramunėlė, ir jonažolė, ir gamtiniai aliejai, vėlgi alyvuogių ir pipirmėčių. Ir jonažolė, nu, jūs turbūt žinote, tai yra žolė nuo 99 ligų. Ir kosmetikoje jonažolė paprastai yra naudojama kaip didžiulė apsauga nuo grybelių, spuogų, žaizdų, pūlinių, infekcijų, uždegimų. Ir jinai savyje turi eterinio aliejaus, karotino organinių rūgščių ir C vitamino ir visokių mineralinių druskų. Ir iš tikrųjų čia ji šitoj sudėty būdama, jinai absoliučiai garantuoja antibakterinę apsaugą. Absoliučiai. Na, o kad natūrali apsauga nuo sudirgimo yra ramunėlių ekstraktas, tai jūs puikiai žinot, ar ne? O šalavijas vėlgi, mes jau esam išmokę turbūt atmintinai, kad tai yra fitoestrogenų šaltinis, kad tai yra bet kam, bet kokiam uždegimui galintis padėti augalas. Taigi, na, ir maistinių medžiagų pilna, ir oksidantų, ir vitaminų, ir apskritai yra labai plataus poveikio. Taigi, išsirinkę galų gale bent vieną kremuką iš šitų, na, jis vienas kažkaip labai skurdžiai atrodo, tai aš visiems sakau, pasimkite du, nes vienas toks kaip atrodo, kaip mėginukas netyčia įmestas į komplektą, ar ne? Tai tiesiog pats siūlau tikrai paimti Slavitoną, nes rasite prezentacijos metu žmogų, kuriam šąla rankos, arba žmogų, kuris pažįsta tokius žmones. Iš tikrųjų ir grybelių fantastiškai tvarko, ir sudėtis tikrai yra nereali. Ir jeigu jis būtų kitoj pakuotėj, jis iš tikrųjų kainuotų tikrai ne eurą 35. Taigi, kremukus susumavus, kad turim 4 kremukus plus 2 ir su sašė pakuotė, mes pigesnių variantų, kur yra be lindžy kremo, ar ne, be 2 brangiausių kremukų, būtų 11,74 €, o ta pakuotė, kurią aš naudoju, ar ne, kartu su lindžy grybu, tai pas mane yra 14,12. Taigi, viską susumavus, šitas asortimentas, kuris padės jums tikrai labai daug papasakoti, labai daug paprezentuoti ir pabandyti, ir tikrai prezentacijai užteks šitos informacijos. Tai vat šitas paketas jums kainuoja arba 38,5 arba 404,5. Ir be abejo, tai bus tikrai ne 3 produktėliai. Ir man atrodo, kad prezentuodami būtent šituos produktus, apie kuriuos aš jums papasakojau, labai trumpai papasakojau, tą, ką žinojau, papasakojau, tą, ką naudoju ir tą, ką prezentuoju. Bet kada jūs prie viso to dar prisidėsit kremą parafiną paskui, ar ne, tai jūs apskritai turėsit nerealią prezentaciją. Bet dabar tikrai nebūtina sėdėti, laukti ir nieko nedaryti per tą laiką. Jokiu būdu. Nes jūs galite padaryti lygiai tokį patį rezultatą kaip su kremo parafinu ir neįsivaizduokit, kad tik tie 2 produktai gali padaryti tokį rezultatą. Tikrai ne. Taigi, mielosios, naudokite pačios, susirinkite tą komplektuką ir tikrai jūsų prezentacijos bus fantastinės ir jūs parodysite tikrai labai didelį asortimentą ir daug prekių. Nes žmonės ir tą nori pabandyti, ir tą nori pabandyti. Ir iš tokio komplekto jūs tikrai parodysite šitą kokybę daugiau nei 50 žmonių. Tą aš jums garantuoju tikrai. Va, taigi, tiesiog mano šios prezentacijos buvo tikslas jums parodyti, kad galima produktus pakeisti, o šiuo atveju juos tikrai galima pakeisti.
ir netgi turėti dar geresnį rezultatą su visų pasakojimu ir įrodymu. Ir tikrai parekomenduokite savo naujom konsultantėm šitos produktus ir nebūtina absoliučiai visko pasakoti apie sudedamąsias dalis. Užtenka pasakyti po 5-6 sakinius apie visą grupę ir po porą sakinukų apie konkrečiai daiktą, kurį jūs ištraukite iš savo komplekto. Ar ne? O jeigu jūs dar naudosite šituos visas tas priemonės būsite naudoję, tai jums tikrai nereikės galvoti, kas parašyta užrašuose. Jūs tiesiog pasakosit savo rezultatą ir šitą rezultatą jūs puikiai prezentuosit ir parduosit. Daugiau kitokių jokių ten bandymų tikrai nereikės ir jūs puikiai visą tai pademonstruosit ir parodysit. Ir klientai, ir partneriai bus patenkinti. Ir aš manau, kad pirmiausia, ką reikia padaryti su nauju konsultantu, tai yra padėti jam susirinkti demonstruojamą paketą, už jį sumokėti apie 40 eurų, užfiksuoti ir užaktyvinti savo numeriuką ID ir kad naujas konsultantas ateitų su visa šita pakuote po savaitės, pabandęs visus šitos produktus ir lygiai taip pat su entuziazmu papasakotų jums šitą prezentaciją. Va čia bus pats didžiausias pliusas ir pats geriausias pirmas žingsnis, pirmą savaitę jūsų darbą su jūsų nauju partneriu. Tai duos tikrai labai gerą rezultatą. Patikėkit manim ir pradėkite daryti pačius paprasčiausius, pačius lengviausius, pačius elementariausius žingsnius. Ir tiesiog, na, tikrai ir apyvartos padidės ir suteiksit malonumą tiek savo partneriam, tiek išmokysite juos, kaip reikia dirbti su elementariausiam prekiam ir žmogus pabandęs ir viską išbandęs, parsinešęs visus šitos daiktus namo, iš tikrųjų puikiai pasidalins šitą informaciją su kitais savo artimais žmonėm. Taigi, mėlyjeji, ačiū Jums uždėmesi, ačiū, kad manęs klausėt. Mačiau, kad bėga laikas, tai labai jau greitą kalbę aš Jums pasakojau, gal kažką įsiminėt. Na, bet manau, kad tikrai supratot, kad galima pakeisti šitos produktus ir tiesiog linkiu Jums gero likusio vakaro. Labai ačiū, kad manęs klausėt, labai ačiū, kad Jūsų buvo tiek daug. Na ir iki kitų kartų. Visa gero, merginos.